Labas vakaras, mėly Šiaulių televizijos žiūrovai. Su jumis ir vėl laida Mes gydome Šiaulių ligoninėje. Toliau tęsėme savo laidų ciklą ir lankomės vėlgi moters ir vaiko klinikoje. Šnekiname gydytoją akušerę ginekologę, gerbiamą daktarę Gintarę Valkerienę. Daktarė, praeitoje laidoje labai puikiai pakalbėjome ir papasakojote apie moters nėštumą. Šiandieninė mūsų tema yra gimdymas. Tai gal aš pradėsiu nuo pačio paprasčiausio klausimo, kaip gimdyviai reikia įveikti gimdymo baimę ir ką reikia daryti, kad kuo mažiau bijoti. Klausimą uždavė tikrai ne patį lengviausią ir atsakyti vienu ir keliais sakiniais neįmanoma, todėl kad mes kiekvienas turime labai skirtingų baimių. Nes atvykus į gimdymo skyrių paprastai mes nežinome, ko konkrečiai moteris bijo. Ar tai yra gimdymo skausmo baimė, ar yra pačio veiksmo kaip gimdymo baimė, ar yra kažkurio personalo nario baimė, ar tai yra gydytojo baimė, ar tai yra balto chalato baimė, ar tai yra baimė, kad kažkas atsitiks su ja pačia, ar baimė, kad atsitiks kažkas su jos naujagimiu, žodžiu, tų baimių yra labai įvairių. Dėl to tikrai visas nėščiasias siūlyčiau domėtis, atsakyti savo į klausimą, ko aš labiausiai bijau ir pas gydytoją, kurią jos lankosi, pas artimuosius, pabandyti atsakyti dar prieš patenkant pas mus į gimdyklą, ko aš labiausiai bijau, kad mes galėtume dar prieš atvykstant padėti ir paaiškinti, nes baimės sukėlėjas yra nežinia, ar ne? Bet kokiu atveju bijoti yra natūrali žmogaus būsena. Lygiai taip pat kaip atvykstanti moteris nežino, kaip viskas vyks, lygiai taip pat pirmą kartą gyvenime ją matantis gydytojas tikrai negali pasakyti, kaip viskas įvyks, ar ne? Visų mūsų tikslas, kad gimdymas būtų įsimintinas, kad praeitų lengvai ir kad gimtų sveikas naujagimis ir kad būtų sveika gimdyvė. Tačiau tik atvykus moteriai į gimdyklą tikrai to prižadėti, garantuoti ir jo labiau nuspėti negalim. Taip, kad su savo baimėm reikėtų susipažinti, pagalvoti dar prieš vykstant į gimdyklą. Tam mes turime pasiruošimą prieš pastojant ir ilgus 9 mėnesius nešiojant susipažinti su savo būsimom baimėm. Iki galo dėja recepto, vaisto, patarimo ir pasakyti, kad nebijoti neįmanoma. Gimdymu mes vadiname procesą, mes medikai vadiname procesą, skausmingų, reguliarių, kartojančių, dažnėjančių sąrėmių, kurie atsiranda nuo 22 iki 42 savaitės, kuriuo metu būtent atsiveria gimdos kaklelis, gimsta vaisius ir gimsta placenta su savo dangalais. Tai grubiai 3 stadijos, ar ne? Pirmoji stadija gimdos kaklelio vėrimosi yra turbūt ilgiausiai trunkanti. Ji taip pat mediciniškai skirstoma į 2 stadijas. Ir būtent pirmoji latentinė, kada vyksta gimdos kaklelio atsivėrimas iki 4 cm, šitas laikotarpis ir yra turbūt pats ilgiausias, vienom moterim greitai praeinantis, kitom ilgai trunkantis ir sudarantis tą visą gimdymo trukmę, ar ne? Kiek laiko praeis, kol atsidarys gimdos kaklelis, kiekvienai moteriai yra duota mamos, gamtos ir tas laikotarpis pirmą kartą gimdančiai dėja dažniausia trunka iki 24 valandų. Ir gimdos kaklelio atsidarimas būtent ir yra tas laikotarpis, kada prireikia labai daug kantrybės, pasiruošimo, nes paprastai gimdymo metu prasidėjęs skausmas, jisai tik stiprėja, tik dažnėja ir tik ilgėja. Ir tik skausmo pasekoje gimdos kaklelis trumpėja, minkštėja
veriasi iki taip vadinamo pilno gimdos kaklelio atsidarimo arba, jeigu mes norim tiksliai viską laiką į skaičiukus įvesti, iki 10 cm. Nuo 4 cm atsidarimo, mediciniškai mes laikom, kad jau tas laikotarpis truks greičiau, viskas vyks trumpiau, tačiau skausmas dėja po 4 cm vėlgi tik stiprėja ir tik ilgėja. Normaliai vien sąrėmiai, tai kas yra sąrėmiai? Skausmingi gimdos apsitraukimai, kurie trunka esant nereguliariem pasiruošiamiesiam gimdos sąrėmiam 10-15 sekundžių prasidėjus gimdymo veiklai. Gimdymo veikla tai yra reguliarūs gimdos sąrėmiai, kas 10 minučių ir dažnesni. Jie jau pradeda nuo 30 sekundžių iki esant dideliam gimdos kaklelio atsidarimui iki 90 sekundžių trukmės. Tai jeigu tai paverstumėte minutes, tai minutė virš yra patys tie sąrėmiai, kurie gali prognozuoti, kad jau vyksta normalus gimdos kaklelio atsidarimo procesas. Daktare, kas tai yra netikrieji sąrėmiai? Ir kaip juos reikėtų apibūdinti, kad moteris žinotų? Nereguliarūs sąrėmiai, dar galima girdėti tokius pasakymus kaip paruošiamoji gimdymo veikla. Tai yra sąrėmiai arba skausmas pilvo pačioje, strėnose, tačiau trumpas ir gali būti pakankamai skausmingas, nes, kaip suprantat, skausmas yra labai individualus pojūtis ir jeigu vienam skauda mažiau, o kitam daugiau, sunkiai išmatuojamas pojūtis, ar ne? Dėl to, kai moteris skundžiasi ar silpnais, ar stipriais gimdos apsitraukimais, mums medikam yra pakankamai sudėtinga įvertinti, kokio stiprumo ir kokio pobūdžio tai yra skausmas. Aišku, yra įvairios skausmo skalės, ar ne, kur yra veidukų sistema, kurio galima įvertinti, kažkiek objektyvizuoti skausmo pobūdį, tačiau termometro ar kažkokio instrumento, kad konkrečiai moteriai pasakytum, kaip stipriai skauda, nėra. Ir tie sąrėmiai, kurie neužsiveda į dažnėjančius ir tokius, kurie atidaro gimdos kaklelį, būtent tuos mes ir vadiname netikraisiais sąrėmiais. Reiškia, jeigu sąrėmis gali būti ir netoks stiprus, bet jo metu gimdos kaklelio pokyčiai atsiranda, reiškia, jisai minkštėja, veriasi ir atsidarinėja, reiškia, tokį sąrėmį mes jau galime ir dažnėjantį vadinti tikru. Jeigu šitų pokyčių nevyksta, sąrėmis yra netikrasis. Dėl to kartais ne tik medikam, bet ir moteriai tikrai yra labai sunku suprasti, ar prasidėjo tikrasis, ar dar netikrasis sąrėmis. Daktare, gal kartais galit užsiminti kažką tokio, kad moterims užsifiksuotų, kad būtų aiškiau, tai apie vaisiaus vandenis, apie jų nutekėjimą, kad jos nepasimestų ir žinotų, kas tai yra. Tai yra vaisiaus aplinka. Iš ko sudaryti tie vaisiaus vandenis? Tai yra placentos ir vaisiaus šlapimo produktas. Ten pilna įvairių elementų ir cheminių medžiagų. Vaisiaus vandenis yra tokiam specialiame maiše. Sakome, kad nutekėjo vaisiaus vandenis. Ne visą laiką vėlgi tai yra taip paprasta, kaip atrodytų. Jeigu jau šliukšteli kažkas namuose, tai tikrai žinai, kad nuteka vaisiaus vandenis. Kartais vaisiaus vandenų nutekėjimas, mes sakom, šoninis. Pasidaro defektas kažkur aukščiau. Ir tie vaisiaus vandenukai gali rodytis šiek tiek kaip pagausėjusios išskyros. Visą laiką yra galimybė pasikonsultuoti su savo gydytoju arba pasikonsultuoti su priėmime dirbančiu gydytoju. Nes paprastai moteris savo kūną supranta, žino ir jeigu yra kažkoks neaiškumas, vaisiaus vandenų mes jau nebesugrąžinsim. Jeigu yra įtarimas, kad nutekėjo vaisiaus vandenis, padidėja rizika infekcijai arba padidėja, jeigu nutekėjo vaisiaus vandenis laiku. Pavojingesnė situacija, jeigu jie nuteka nelaiku, todėl esant rimtesniai abejoniai reikėtų kreiptis į specialistą arba pas gydytoją, kurį moteris lankosi, šeimos gydytoją arba gydytoją ginekologą. Apie gimdymo skatinimą.
Kiek tankiai naudojama šita procedūra? Ar dažnai naudojama, ar to reikia visoms moterims? Kas tai yra ir kokie būtų nuskausminamieji gimdymo metu? Tai jau yra įsikišimas į natūralų gimdymo procesą. Mes jį taikome tuo met, kada yra nepakankama gimdymo veikla. Gimdymo veiklos skatinimas dažniausia galimas nuleidžiant vaisiaus vandenukus arba medikamentais. Gimdymo veiklos skatinimo tikrai niekas nesirenka tada, kada yra prasidėjusi savaiminė gimdymo veikla, kada gimdos kaklelis atsiveria ir vyksta visi procesai tokie, kurie turi vykti. Ir tuomet skatinamųjų vaistų net nekyla mintis ir mes apie jų tikrai nevartojame. Tačiau jeigu gimdos kaklelio atsiverimas sustoja ir tam mes turime objektyvius lapus, pildome partogramas, ne visą laiką tai yra, kaip sakant, mūsų nuojauta, mūsų intuicija, yra lapai, kuriuos mes pildome ir matome, jeigu gimdymo veikla yra neprogresuojanti, tuomet yra naudojami skatinamieji medikamentai arba vaisiaus vandenų nuleidimas. Aišku, bet koks mūsų įsikišimas į natūralų gimdymo procesą, kuris yra atliekamas ne laiku ir ne vietoj, vėlgi turi savo šalutinių reiškinių. Tačiau moterims bijoti skatinamųjų vaistų tikrai nereikėtų, nes jie tikrai yra taikomi tada, kada reikia. Dabar, jeigu mes kalbame apie nuskausminimą gimdymo metu, vėlgi gydome skausmą, ar ne? Skausmas, kaip sakau, kiekvienam žmogui yra labai labai subjektyvus pojūtis ir skausmo malšinimo būdai, žinoma, pirmieji yra nemedikamentiniai. Kartais atvykusios moteris net ir nepagalvoja, kad tą, ką mes siūlome, tai jau yra skausmo malšinimo būdas. Pavyzdžiui, judėti, pasinaudoti kamuoliu, klauptis, pakeisti padėtį, pasikalbėti su artimaisiais, paklausyti savo mielos muzikos, atsinešti kvepalus, atsinešti ausinuką, knygą, pasileisti vandenį, eiti į vonią, paprašymas vyriškio pamasažuoti nugarą, patrinti rankas, patrinti strienas, patrinti kojas, kad tai jau yra skausmo malšinimo būdas. Kartais moteris galvoja, kad mes čia neturime ką veikti, kabinėjamės. Tai yra vienas iš pasiruošimo gimdymo etapų, kuomet būtent pasirinkimas artimo žmogaus, kurį mes vedamės į gimdyklą, apgalvojimas, kas man būtų malonu, kai man yra blogai, ar kažkoks garsas, ar kažkoks kvapas, ar kažkokia žvakė, ar kažkokia pagalvėlė iš namų, ar kažkoks mielas daiktas, kad tai yra skausmo malšinimo būdas. Aišku, prie medikamentinių skausmo malšinimo būdų taikoma yra ir akupunktūra, taikoma ir tensas vadinamas, elektrinių bangų stimuliacija, bet tai jau yra specialistų reikalaujantis ir žinių reikalaujantis metodai, nors taip pat nemedikamentiniai. Jeigu visas, ir aišku, geriausia skausmo ir draugas, ir malšintojas yra psichologinis nusiteikimas. Jeigu mes nusiteikiame, kad mes į gimdyklą atvykstame kaip į didžiulį prekybos centrą įsirinkti savo patinkančio lėliuko, tikrai šitas būdas netiks, nes gimdykla kaip skyrius, kaip įstaiga yra darbo vieta. Darbo ir moters ir namiškių bendro pokalbio ieškojimo su gydytojais vieta. Nes gydytojai gimdykloje ne tik gydytojai, akušerės ir visas pagalbinis personalas yra nusiteikę suteikti pagalbą ir įsikišti tada, kada reikia. Nes
Gimdymas tai yra natūralus procesas, tai yra skausmingas procesas, tai yra labai skausmingas procesas. Tai nebus tas lengvas atėjimas ir gimdykla tikrai negarantuos, kad mes atvykome ir pagimdome. Gimdykloje, jeigu jau mes atvykome, reikėtų nusiteikti, kad ne visiems pasiseks ten pabūti tik kelias valandas, kartais yra praleidžiama 12 ir daugiau valandų, taip kad tikrai tai yra įstaiga, kurioje galbūt vienintelis skyrius ligoninėje, kuriame tikrai džiaugiamasi, kai moteriai skauda, nes tik skausmo metu atsiveria gimdos kaklelis. Kokie dar būdai galimi tam, kad moteriai palengvinti šitos gimdymo skausmus? Sekantis etapas yra medikamentiniai nuskausminamo būdai, yra naudojami narkotiniai analgetikai, nes jeigu skausmas yra toks, kad padeda elementarūs vaistai nuo skausmo, tai greičiausiai yra netikrieji sąrėmiai, nes tikrųjų sąrėmių elementarūs vaistai tikrai nenumalšina skausmo. Reiškia, yra taikomi rimti, turinti šalutinių poveikių tiek mamai, tiek vaisiui medikamentai, kurie yra leidžiami į veną arba į raumenis ir jų veikimo poveikis dažniausia ir tikslas yra skausmo bukinimas. Kad jie 100% nuims skausmą, tikėtis tikrai yra naivu, nes paprastai šitie vaistai yra skirti, kad palengvintų skausmą. Nuskausminimui taip pat yra vartojamos ir linksminančios dujos. Tai yra plačiai taikomas metodas, tai yra azoto suboksidas, kuriuo metu skausmas taipogi yra malšinamas, bukinamas. Vėlgi 100% skausmo nuėmimo tikėtis būtų naivu. Šita paslauga mūsų ligoninėje bus pradėta taikyti, tai yra brangus metodas, kol kas nėra galutinai nuspręsta, ar tai bus papildoma mokama paslauga siūloma moteriams kaip pasirinkimo alternatyva, nes tai, kaip minėjau, yra pakankamai brangus. Nors atrodytų paprastas gimdymo skausmo malšinimo būdas. Kadangi nepadeda visi išvardinti būdai ir vaistai, kuriuos mes galime kaip ginekologai naudoti, į talką kviečiamės gydytojus anesteziologus, nes jie yra skausmo daktarai. Tuomet, turbūt dauguma yra girdėję, yra taikomas, siūlomas arba pasirenkamas epidurinis gimdymo veiklos nuskausminimas. Epidūrinė nejautra, vėlgi kaip ir bet kurie mūsų įsikišimai į natūralų gimdymo procesą, turi ne tik teigiamos veiklos, teigiama veikla ir tikėtinas rezultatas būtų tas, kad moteriai su šituo gimdymo metodu tikrai neskauda, nebent yra kažkokių jos kūno anomalijų, kuomet medikamentai negali pasiskirstyti, stubure yra kažkokių ataugėlių, kad tuomet nusiskausmina ne visas pilvelis, o dalis pilvelių, bet čia, kaip sakau, yra vėlgi moters individualios kūno anatominės ypatybės, bet šitas gimdymo metodas taip, jisai nuima skausmą visiškai, tačiau kaip ir visi įsikišimai turi ir rimtų šalutinių poveikių. Tai daktarė, aš iš jūsų taip supratau, kad vis tik tai reikės stengtis gimdyti natūraliai ir nenuplanuoti, kad dar neprasidėjus gimdymui nėščioji jau mąstytų, kad aš turėsiu epidūrą. Kas bus, jeigu man nepavyks, nes yra labai nusiteikusių šaunių atvykusių nėščiųjų, kurios nori daryti, dalyvauja aktyviai, kvėpuoja, tačiau, kaip atsiradus skausmui, mūsų ribos gali ir išsekti, nes iš tiesų skausmas yra labai stiprus, mes kartais nežinom, ant kiek jis yra stiprus ir kartais nusistatymas vienoks ar kitoks nėra gerai. Reikia žinoti, kad yra tokie būdai ir jiems prireikus jais pasinaudoti. Tačiau, kaip ir visi epidūrinė nejautra ir medikamentiniai turi šalutinių poveikių. Šalutinių poveikių turi mamos sveikatai, šalutinių poveikių turi vaisiaus sveikatai ir turi šalutinių poveikių pačiai gimdymo trukmei. Tarkim, epidūrinė nejautra gali numušti mamos kraujospūdį, atsirasti vaisiaus širdelės sulėtėjimu,
gali prailgėti gimdymo laikotarpis, labai dažnai tenka naudoti skatinamuosius vaistus, ko moteris bijo ir prisiskaitę esą. Tai mes įvesdami kažkokį tai medikamentą patenkam į šiek tiek užburtą ratą. Reiškia, norim to gerai, tas gaunasi nelabai gerai. Skausmo nejaučiam, bet turi šalutinių poveikių vaisius. Turi jo širdelė atlaikyti visus tos pokyčius, kas atsitinka, tarkim, nukritus mamos kraujospūdžiui, iš karto placentinė kraujotaka sutrinka, sulėtėja vaisiaus širdelė, reiškia, jam trūksta deguonies. Žodžiu, pritaikydami kažkokį metodą mes kartais papuolame į užburtą ratą. Lyg norim kaip geriau, neskauda, bet lekiam į operacinę dėl vaisiaus būklės. Žodžiu, kiekvienu atveju bet koks pasirinktas būdas, medikamentas ar nuskausminimo būdas turėtų būti apsvarstytas ir žinomos jo pasekmės. Daktarė, viskas gerai, kai vyksta sklandžiai. Tačiau kartais yra naudojami kiti būdai. Kai tas mažas kūdikėlis negali išeiti į tą pasaulį natūraliai, tai yra naudojamos turbūt cezario pjūvio operacija. Taip, cezario pjūvis tai yra operacija, kaip jau ir sakėt, kurios metu mes vaisius gimsta nenatūraliais takais, bet yra išimamas per pilvo sieną. Šiais laikais labai gražiai įsivaizduojama, kad cezario pjūvis tai yra operacija, kada atidarai užtrauktuką, ištrauki lėliuką, jį uždarai ir viskas tuo pasibaigia. Cezario pjūvis tai yra operacija. Jinai priskiriama prie didžiųjų operacijų, todėl kad jos metu yra atveriama ne tik pilvo ertmė ir gimda. Reiškia, mes operacijos metu esame pilve, galimi žarnų pažeidimai, galimi aplinkinių organų pažeidimai, galimi įvairios komplikacijos, ar ne? Tai cezario pjūvis, kaip esant skausmui, mes labai dažnai girdime. Noriu cezario, ar ne? Tai atrodytų, kad tai yra labai labai paprastas dalykas. Aišku, ištobulėjus medicinai, ištobulėjus operacinėms technikoms, tai yra greitai atliekama operacija, tai yra saugi operacija mamai ir vaisiui, tačiau visą laiką vertėtų pagalvoti, kad tai yra kraštutinis gelbstintis mamos arba vaisiaus gyvybę gimdymo metodas. Tai daktarė, dabar galbūt pratęsim mūsų pokalbį ir papasakokit apie stūmimą, apie sekantį etapą. Stūmimas tai yra antrasis gimdymo laikotarpio etapas, kuomet atsivėrus pilnai gimdos kakleliui atsiranda stangos, reiškia nevalingas noras stangintis. Išvarymo metu įsijungia ir moteris dalyvaujantis asmuo gimdyme. Reiškia, pirmoji laikotarpiu, kadangi skauda, viskas vyksta ir mes to proceso negalime įtakoti, antruoju metu reikalingas aktyvus moters, būsimos mamos indėlis į vaikelio gimimą. Reiškia, kūnas mums duoda nevalingas stangas, kada vaisiaus pirmygės dalies, ar tai galvytė, ar užpakaliukas pasiekus gimdos dugną, refleksiškai atsiranda tas nevalingas noras, mes sakom, tuštintis, ar ne, stangintis. Tačiau sąmoningo veiksmo, įkvėpimo, pilvo preso ir visų kitų raumenų dalyvavimo metu moteris padeda gimti savo vaikelį. Ir daktarė, dar keletas tokių aktualių klausimėlių jums. Kaip jums atrodo, kaip jūs kaip specialistė pasiūlytumėte, kas turėtų dalyvauti gimdyme? Visokių gyvenime yra šeimų, visokių gyvenime yra religinių įsitikinimų, nuostatų. Šeima prieš paskirdama kandidatą vykti į gimdyklą, juokauju, turėtų žinoti, ko iš jo tikimasi, ar ne? Tai turėtų būti artimiausias moteriai žmogus. Iš to artimo žmogaus gimdykloje moteris turėtų tikėtis pagalbos. Reiškia, tai turėtų būti žmogus ne tik tas, kur būtų šalia ir paduotų stiklinę vandens, padėtų pamasažuoti, kalbėtų, ramintų, guostų, bet turėtų turėti ir drąsos, ir stiprybės matyti moterį kenčiančią,
moteris skausmuose, moteris susiraukusią, moterį galbūt pasakančią ir ne vieną, ir ne du negerus žodžius. Iš to žmogaus moteris turėtų sulaukti uolos stiprybės ir betarpiškos pagalbos. Aišku, dažniausiai šeimose tai būna vyras, bet tikrai, jeigu tai bus neverkšlenanti ir gailinti savo dukros mama, jeigu tai bus draugė, iš kurios mes tikimės labai didelės pagalbos, tam yra atsiradusios Lietuvoje turbūt ir dulos. Ne veltui, tai yra moteris, kurios nebijo skausmo, jų tikslas yra padėti, kalbėti, guosti, bet kartu ir stiprinti, nes kartais tas guodimas kaip tik suteikia daugiau panikos ir nusivylimo savo skausmu. Vėlgi turėtų būti atlikęs namų darbus ir žinotų, ko jis ten eina į tą gimdyklą. Nes pasitaiko atveju, kad vyrai sprendžia kryžiažodžius, žaidžia telefonu, tai žinoma, tokios pagalbos iš šitokio artimo žmogaus vargu bau ar moteriškė norėtų. Bet jeigu tai yra asmuo, kuris su kiekvieno moters sąrėmiu, kuris yra absoliučiai natūralus proceso dalis, puola medikus, liepia kažką daryti, grasina, žinoma vėlgi, ar toksai žmogus daro garbę. Populiariausia mokama paslauga tai turbūt yra šeiminės palatos, kurios šeimai suteikia galimybę pagimdžius būti privačiai, artimai namų aplinkai patalpoje. Reiškia, tai yra patalpa, kurioje yra dvigulė lova, šaldytuvas, televizorius ir kiti reikalingi namuose ir po gimdymo baldai ir daiktai. Kaip minėjot, ligoninė yra nauja ir moteris tikrai tos, kuriuom nelieka tų šeiminių palatų, manau, kad tikrai nėra nuskriaustos, nes po normalaus gimdymo pasilikti po gimdyvinėse palatose tikrai tenka 2-3 dienas ir jos vyksta į savo palankę aplinką. Palatos, kur kaip sakant, neapmokestintos vėlgi yra dvivietės, pakankamai jaukios, gražios, švarios, galbūt ten nėra televizoriaus, kartais ir nemanau, kad tai yra pats svarbiausias dalykas po gimdymo. Kaip minėjau, yra planuojama mokama nauja paslauga, būtent azoto dujų nuskausminimas gimdymo metu, o daugiau viską gimdyvės mūsų ligoninėje gauna nemokamai. Mielas moteris, atvykdamos į moters ir vaiko kliniką Šiauliuose ir į gimdymo palatą, būkit geros. Neužduokite pagrindinio klausimo, kiek čia mus kankinsite. Gimdykla tikrai yra saugi vieta, be kamerų, be kankinimo instrumentų. Neturim nei kankinimo įrangos, nei technikos. Mes stengiamės jums padėti. Būkit nusiteikusios, kad pas mus skauda ir skausmas pas mus yra ne onkologinė liga, kad tai yra gėris, kurio metu gimsta leliukai. Ačiū. Daktare, aš jums be galo esu dėkinga už labai gražų ir išsamų pasakojimą. Manau, davėt labai daug žinių būsimoms mamoms, kurios tikrai atvyks į mūsų ligoninę. Dar kartą širdingai dėkui.